Sveikatai, sveikut, sveikutėliai, brangų žiūrovai. Turim 8 ryta Švedijai. Yra... Plans nuvažiuoti iki iškrovimą. Išsikrauti ir pasikrauti Rokvulą. Šiandien dar gavau Rokvulą. Šiandien krausiuosi iki Stokholmo, rytoj išsikrausiu Stokholmą. Ir kažką visgi iš ten ieškosiu, ne iš Oslo, nes iš Oslo nieko nėra. Neatsimenu, ar vakar minėjau, ar ne. Va, tai šiandien vėl kažkas su sveikata buvo. Žadintuvo 4 ryto kels 4.30, tai 4 kėliaus, kad įvažiuoti keltą. 3.59 prabūdau be žadintuvo, kad pasižiūrėti laikrodį ar nepramėgau. Taip nėra buvę, vis laiką bunka, aš ten vos išlendu ir dar kažką. Toks da visai pakankamai žvalus buvo. Nežinau, čia kažkas negerai reikia. Pradėjau išsimiegoti kažkaip ten. Čia nėra, kad kažkas ten, kad atsibundu, ten širdis plaka, kažkas tai neramu ar ką. Atsibundu, kai žvalus. Nesuprantu, kas čia yra. Va, nu bet svarbu gerai jaučiuos, tai čia svarbiausia. Va, tai šiandien išsikrausiu, pasikrausiu. Čia vežu, nesakiau, tokius buteliukus, plastikinis, tuščius. Dar kažkokia tai, kaip nuo kečupo, ne kečupo, kokio padažų, kokio. Nežinau, bet labai lengvi. Pilna priekaba, 3 tonas, tam dokumentų. Nėra blogai. Va, tai ką, judėsim, tuoj, iškeltu. Nu ką, brangiai, atvažiavau į Svinesundą, jau praėjau muitinę. Žiūriu, kad Hašas čia išsikraustė, ar nu, ar ką, Maersku dabar vadinasi, Meršk. Vis KGH'as ten ir priklausęs tam pačiam Merškui. Bet dabar žiūriu ir rebrandingą padarė. Mačiau kontrolę veikti, pažiūrėsim vėl kaip eisis. Staliuką nusiėmiau. Nu, svorę neturiu, tik 3 tonas iš viso, tai... Kaip ir nebijau, nu, nebent vėl prie ko nors prisikabinti, nežinau. Beje, na, kartą, kur baudą gavau, tai su Freja per pusę pasidalinam. Nors šiaip čia ne mano, iš viso nesijaučiu, aš čia kalts, kad būčiau. Nu, bet pusė yra geriau negu pusė, nes šiaip bauda skirta man. O ne Frejai, tai gerai, kad bent pusę padėdė. Čia už tą brobizą neužregistruotą. Prieš tai mačiau darbuotojai stovėjo, dabar nestovi nieks, nežiūri, kas čia atvažiuoja. Tiesiog pro svarstyklės leidžiu, pasivys iš galą, jeigu tam pamatys baisiai daug kažko. Bet šiaip kelintą kartą kartuoju, kas Norvegiją važiuoja, ypač pro Svinesundą. Tai čia nerizikuokit su viršsvariu, jokiais būdais čia. 9 iš 10 kartų pro svarus važiuosit. Į bet kokiu paros metu. Čia naktį, dieną, ne, visiškai negaliu. Kažką tikrinu. Bičelį su ketašuone. Ar su refu, nežinau. Bulgarą. Kažkas nepatiko kontrolė. Važiuojam. Gerai, kad svarbu, aš neužkliuvau. Bet čia vis laik per maitinę, kai važiuoja, tai stresas šiaip kažkai yra per bet kurią. Ypač per šitą. Čia šitą pati dažniausiai galiu užkliūti. Bet man tada aš šiaip būdausiu, kas nu, tik už tą gavau probizą. O šiaip tai nenabūdė ne dėl nieko. Nei dėl krovinio, kad ten nepririžus buvo nieko. Kad biškiai taip
susitvarkyti, sakė, tik yra viskas. Važiuok. Tai va, tai. Sveiki atvykę į Norvegiją. Čia jeigu kam matot lygią reikšmę, kaip ir Danijai. Čia tas, kuris išvažiuoja iš greitėjimo, iš lėtėjimo juostos pirmumą turi. Kas nežino, nepadarykit avarijos. Čia kažkaip žvarbiau gerokai negu Danija ir šiandien išvė. Danija tai iš vis jau toks minkštors, jau šimtą malonų. Švedija biški vėsiau buvo. Čia jau biški žvarbiau jaučias. Norvegijoje atsidūrė. Išėjau taip jau ne taip smagu kaip. Važiuoju į iškrovimą. Salat Western kažkur. Salotas gamint kokias nors, kaži čia. Kaži, kaip iškraus per šoną ar per galą. Matau, yra rampa. Reiks eit pasikalbėti su kažkuo. Kažkur sustoja tvarkingai. Va, čia dar rampa. Kažiu, ant kurios. O, va, pamačiau. Goods received. Kažkuria rampa duos. Čia va, kažkur galim sustoti. Na kągi, iškrovimi išsikrovų greitai. Tu kaip, bet vėl su Rochla reikėjo stumdyti. Tai biški nervin. Bet va, atvažiuoju į Rockwallą. Gerai. Viskas super. Eisim, prisiduosim ir lieksim į Stokholmą. Dar anksti yra dar tik. Pirmos dar nėra. Tai spėju kaip ir. Senokai čia nebuvau jau. Man labai patinka. Smagu krautis greitai. Nesunku. Kartais bunka nėra kur kitų daiktų susidėti. Visokių dėžių su diržais. Nu, važiuoju pasikrovęs greitai, ten mani pakrovę. Lietus lyja, tai nenorėjau filmuoti labai nemalonu, bjauru. Norėjau greičiau pasikrauti ir viskas. Labai kiec karis. Šiaip Rockwallą man patinka viena ir mėgstamiausia turbūt vieta krautis man. Rockwallas yra draugiški visi. Tavo su kampais dėžę karis paėmė pat su kariuku, su šakiam paėmė gražiai. Taip suspaudė kaip dviem pirštais iš šonų. Bet nesutraiškė, nieko gražiai paėmė, užkėlė. Ant Rockwallą nieko pačiam nereikėjo. Taip tai būn pakraun ir ten pat su laipė krauk tam tas dėžės. Malonus viską, žodžiu, smagu. Iškrovimą liko 400 su viršu. Jau nusiroviau rytoj krovinį. Tai rytoj dar 600 kilo važiuosiu kaip minimum. Su viršu dar iki kelto tokios negausiu. Kilsiu biškį į šiaurę. Nuo Stokholmo 300 kilo du aštuntumė. Ir po to į kelto. Nieko nėra, pavyzdžiui, įsivaizduokit tokie kroviniai, pavyzdžiui, 200 kilų iki pakrovimo dar važiuoti. Žodžiu, iki kelto ir iki pakrovimo ir iki kelto 400 km. Krovinys į Telšius. Siūlo 660 km eurų. Vien kelts kainuoja 750.
Tai matematika labai bloga. Gaunas. Ta prasme, nei keltai nesigauna, nei kurui, nieko, čia visiškai į minusą važiuoju. Tai dabar, kur važiuoju, tai gaustis rytoj pilną dieną, į Rygą važiuosiu. Na tai gausis tik ant keltą ir kurui, jau vairuotojo algai nelieka. 600 kilo, gal net ir piškiai minusą net suėsiu, bet ne tiek, kad vieną, kad net keltai nesigauna. Žodžiu, tam būtų beveik 400 kilo važiuoti ir dar keltsą minusą. Dar iki Lietuvos, tai aš dar iš Rygos galėsiu kažką pasikrauti irgi. Iki Vilniaus, tai kaip dar pusėtinai. Nežinau, ar pasikrausiu, bet bus matyti, kad tu šiam gal nevažiuoti. Taip dar pusę velnio gausis parvažiuoti, ne visai nuostolingai. Nes jeigu čia tokių simų po 600, yra po 500 pasiūlo. Čia dabar da tokių nebuvo kaino, kur būt matas. Čia dabar kaip Velykos ten vaduojas proga, tai čia skamb kaip pastyčiai. 500 keltas kainuoja 700. Kaip tu gali imti tokį progą? Tai atsakomybė ir viską, ir laiką gaišti, ir dirbti. Bent jau keltą nupirkti. Jau čia minimalus turėtų būti vien keltą atgauti. Tai čia bent jau tiek. Nes keltas iš tikrųjų brangus. Tai va. Tokias važinės. Bet va, gerai užtat, kad gavau kroviniuką. Nelikau šventam namus čia nais. Viskas kaip ir gerai. Jau beveik ir eksportą susiradau, galim sakyti. Dar ne iki galo, bet taip. Susitaręs, sakykim, žodžiu. Va, tai visai gal gerai čia išeis viskas. Nu ką, mėlyjai, tai šiandien gerai padirbau. Taip netikėtai pasižiūrėjau, kad pravažiavau 770 km šiandien. Tai sakau, kad o, gerai čia davė šiandien. Išsikrovau, pasikroviau, viską. Gerą dienelę, viskas gerai baigės. Įsimėgoti. Rytoj anksti noriu išsikrauti, nes rytoj reikia keltą dar spėti ir pasikrauti. Irgi 600 su viršum važiuoti bus. Tai reikia anksti išsikrauti, iki keltę reikia iki pusę 8 būti, įsičekinti, tai reiks paskubėti. Rytoj nemėguoti ilgai. Tai va, o ką? Kartais būn gyvenims, kaip sakau, kaip pienins, kartais būn juodos dienos, kartais baltas. Tai šiandien tokia baltesnė. Viskas gerai, tik biški su areliu Norvegijoje nepaėjo. Per iškrovimus, pakrovimus lyja, bet šiaip gerai viskas. Lengvai praėjo. Tai va, o ką, tariu jums ačiū šį vakarą ir iki rytojaus. Iki, aš jau laukiu namo, kada važiuosiu.